Žemaitis. Nu, aš irgi Žemaitijoje gyvenu dabar. Aš iš Skuodiškis. Tai, ką žinau, buvo marihuana, skyrybs, diabetas ir po diabeto atsibudau visai kaip žmogus ir prasidėjo visokie man čia reikalai. Tai trumpai. Gerai, kokie tie reikalai po diabeto prasidėjo, būtent? Ką žinau, pradėjau matyti kitaip pasaulį, taip toliau, pradėjau domėtis, kas, kodėl kas ir visokiam energetikom, kas čia vyks, nežinau, tiesiog visokiai, kad pat pradžių ten prasidėjo darbas, na, kaip piramidės, skaitau, nesuprantu, kas ir kodėl, čia man taip tempia ant to. Šikau viskų knygų, pradėjau domėtis tom energetikam, čakrom, visokiam, tas kundaliniais, kas ten yra, ir taip toliau. Tiek protas varė mane visur. Aš po to diabetą man niekaip negalėjau susiprasti, kad tas diabetas man čia taip toliau, nes giminiai nė vieno nesirgo, ten, tiesiog man tas diabetas atsirado, tipo, nežinau, iš kur ant iš tikrųjų prisikirpo. Ten vis gerai. Taip turėjo būti. Gerai, kas tave šiuo metu, kas labiausiai tave neramina, kas tau šiuo metu, būtent šiuo metu šią akimirką? Kas ne taip? Ką žinau, tiesiog negaliu dirbti, darbą dirbu, nepadirbu. Reikia susikaupti, man viskas. Prot savo daro, varo, kiša, vėl nesusikondarnuoju, vėl čia grįžti į Lietuvą, iš Lietuvą mėginau ten irgi padirbėti, galvoju, vėl neinu, drastu viduj, užėjau, tiesiog toks. Būnu, viskas, jeigu, kaip sakyt, ten prisižiūrėjau, viskas įžiūrėjau. Nežinau, čia man tas prots taip ir suveiks. Tiesiog, iš tikrųjų, vis labai jaučiu dešinių rankų, labai jaučiu tą vis virpesiai. Čia iš galvos eina į apačią. Kaip elektros duoda. Jo. Žiūrėk. Jo. Tai žodžiu, tave, tai kad protas įsitraukia labai į viską ir negali susikaupti, tas tave labai neramina, nepatinka tau. Jo, įdomiu. Vis tas, ką žinau, pas mane jau čia ir tas vis full komplektas jau, to nežinau, traumų ten, vis laik atsikeliu, praeina kažkoks laiks. Kodėl vis laik man pradėti nervą, kodėl man tas jau pasirinkti tokį gyvenimą, negaliu, vykst vidui kažkas, kodėl, tuoj, viskas ir čia užėmė tokį tarpą, kad, tiesiog suprant, kas čia vykst, kas čia per gėjimai, taip ir toliau, tiesiog noriu čia, taip nusiguoju. Žiūrėk, žiūrėk, visų pirma, relax, įkvėpk ir iškvėpk, tiesiog paprastai. Tai, kas vyksta, ką išvardinti su savim, ne, tai kas tie visi prasidėjo tokie dalykai, ne, kuriuo anksčiau, tau buvo iš vis pofik, ne? Tai, žinok, tai yra normalu po tam tikrų įvykių. Pradedi kitaip matyti pasaulį, pradedi jį kitaip suvokti, ne? Man lygiai tas pats buvo, kai aš buvau visiškam dugne, kai aš jau tik tai man grabas tik tai švietėsi mano gyvenime, aš tik tai apie tai ir svajojau, kad greičiau numirt. Ir paskui aš apie, pavyzdžiui, sąmoningumą, apie dvasinį ten tą visą gyvenimą, apie visus šitos mistinius dalykus, ezoterikas, aš, iš vis net įsivaizduot, pas man net minčių tokių apie tai nebuvo. Kodėl aš biškį dalinsiuosi apie save, kad tau būtų truputėlį aiškiau, ne? Biškį įvesiu tave į tai. Tai jo, pas mane aš buvau visiška alkoholikė. Ir vieną dieną tiesiog aš,
suklupau ant kelių ir pasakiau, aš jau nieko nebežinau, kas šitam gyvenime darosi, sakau, atsibodo sugalvot man šitą gyvenimą, aš nežinau, kaip turi būti. Dieve, pasimk visą tai. Nu tiesiog, sakau, gyvenk šitą gyvenimą, kaip aš jo čia nekūriau, aš neįsivaizduoju, kas čia kaip vyksta. Ir nuo tos akimirkos prasidėjo tai šakštai. Žodžiu, ir prasidėjo visai kitas gyvenimas. Ten tie visi domėjimaisi, čakrom, anetom, tantrom, žodžiu, kundaliniais visokiais. Čia tiesiog dar vienas proto žaidimas. Ir be to, nežinau, nu vat vis tiek turi laiptelis po laiptelio praeiti. Aš irgi buvau alkana visom žiniom, važiuodavau visas praktikas įmanomas į stovyklas visokias, ten dvasingumo ir taip toliau, ten atrodė gauni palaimą, viskas okei, faina, grįžti namo ir pragaras visiškas, nu tiesiog griūna. Ir tuo metu nebuvo suvokimo, kad kažkaip čia, tiesiog, vyksta ir tu tuo tiki ir pradedi domėtis ir ezoterika ir visais šitais dalykais ir nežinai kodėl. Tiesiog taip darosi. Kažkas užstringa labai daug metų tose dalykuose, kažkam tiesiog plečiantis toliau sąmonai suvoki, kad tai tik dar vienas proto žaidimas, į kurį tu įsitrauki, kurį patraukimas yra tavo dėmesys. Tai jo, kai tu sakai, kad nežinai, kas darosi ir vyksta, tai yra tavo absoliutus nuoširdumas, nes tu iš tikrųjų nežinai, kas vyksta ir kas darosi. Čia vat tavo yra nuoširdumas, kas yra iš tikrųjų, ne? Dabar tau paaiškinsiu truputėlį apie mintis. Esam taip pripratę, taip išmokyti, kad mes galvojam, kad mintis tai esame mes, ne? Pavyzdžiui, siela, ne, dar ten visokie dalykai, tai tik dar vienas žaidimas, tai tik dar vienos mintis, kai jeigu tu skiri dėmesį toms mintims, ne, kad vat, mano siela atėjo, čia pasirinko, ne, kodėl čia tas taip ir taip, tą tu ir patiri, supranti, tą tu ir patiri. Iš išorės labai daug visokių žinių, visokių praktikų, visokių, tai mano šuomiški landžia, visokių praktikų, visokių ten, krūva dalykų, imk ir žaisk. Pilna jo. Bet kiekvienas tas dalykas vis tiek veda atsisukti į save. Į save čia, kur yra kūnas, čia, kur yra tavo kūnas, va šitas momentas, viskas. Absoliučiai viskas, ko reikia dabar. Tu esi ramybėje, absoliučiai jau dabar. Jau dabar esi absoliuti ramybė. Tiesiog tavyje, toje ramybėje, toje erdvėje reiškiasi visas šitas dalykas, šitas, turi pastebėti protas, ne? Protas. Tos mintis. Tik tai nus jos sukelia va šitą visą chaosą. Kol tavo dėmesys ten, mano siela, mano tas, mano, aš, pažiūrėk, pažiūrėk, kur visa tai yra. Tu gali man pasakyti, kur visa tai yra dabar. Aš, mano siela, kur tai yra, gali man rasti čia dabar. Man reikia, kad tu tiesiog pamatytum ir pats suvoktum, ne dėl to, kad aš tau sakau, tai bus dar tau viena idėja, dar gali užsižaisti protas. Tau reikia pamatyti pačiam. Ar gali dabar pasakyti, kur yra ta siela? Realiai taip. Jo. Ar gali pamatyti, tiesiog žodį siela? Kur tai yra? Ar suvoki, kad žodį, siela tai tik mintis? Jo. Ar gali suvokti, kad siela pasirinko tai tik mintis? Mes kaip žmonės norim, kaip sakyt, pajausti viską, kad protui duoti vežimą atseit.
Protu to suvokti neįmanoma, be šansų. Protas niekada nemoka būti čia ir dabar. Jis visą laiką praeitį arba ateitį. Kažkiam metai pragyvenu. Vis laik, taip. Pas man toks tas svajoklis. Vis laik. Tai žinok, taip, tai čia kiekvienas, kiek žmonių pasaulyje, tiek atskirų galaktikų. Įsivaizduoju, kiekvienas žmogus visiškai kita realybė. Absoliučiai kita realybė. Ir kol tu klausai kitų, ne, ten atėjo siela, ten ezoterika, ten tas, kas apie velnius šneka, kas apie grybus, kas apie ajavaskas, kas apie kundalinį, kas apie jogas, dar kažkas. Tai įsivaizduoju, kiek viso yra kiekvienam žmogui, tai yra visiškai atskiros realybės. Ir ką tu darai, tu nardai po kitų realybės tiesiog. Dažniausiai net ne po savo. Nes taip girdėjai, nes taip sakė, nes taip mokino, taip traukė kažkodėl, tai pats nesupranti kodėl. Kad iš viso to išeit, apskritai, reikia aiškiai suvokti, kad mintis nesi tu. Labai aiškiai turi suvokti, kad mintis, ne viena mintis nesi tu. Visa problema pasidaro tik tada, kai tu dėmesį skiri mintims ir mintis tampa tavimi. Vat aš toks ir toks, vat aš taip ir taip, vat aš kankinuosi 40 metų, vat aš, tu rask man, va dabar žiūrėk, tavo kūnas yra čia, ne, yra kambarys. Yra vienintelė realybė, kuri yra dabar. Rask man šitoj savo erdvėj, kur yra tas Mindaugas, kuris kankinasi 40 metų. Kur tai yra? Galima pasakyti, va dabar, pamatyk tai. Turbūt. Tai tik mintis. Bet ji tokia stipri, nes už tai, kad yra įprotis manyti, kad ta mintis apie tą vargšą Mindaugą esi tu. Va čia visa žmonijos yra kančia, kai mes galvojam, kad ta mintis esu aš. Aš vargšė, aš palikta, aš apgauta ten, arba aš toks ir anoks ir taip toliau ir taip toliau. Ir taip stipriai traukia. Ir tu galvoji, kad tai yra tavo gyvenimas. Bet vienintelė realybė, kuri yra dabar, tai yra dabar. Čia daugiau nieko kito neegzistuoja. Kur visi karai, prezidentai, na aš tik taip sakau, ten kundalinį, šmundalinį, įkišk čia ką nors, įkišk čia problemą į šitą erdvę. Neįmanoma. Neįmanoma, čia jau visko pilna, visko yra šitam momente. Dar tau pasakysiu tokį dalyką, kad čia irgi turi pats pamatyti. Kaip tu galvoji, ar tu kuri mintis? Ar žmogus kuria mintį? Kažkiek, gal nedaug, ten, taip einamus. Gerai, sakai kažkiek, kaip žmogus kuria mintį? Nuo ko prasideda jo minties sukūrimas? Kaip jis kuria mintį? Čia svarbu, kad pamatytum. Paskui suprasi, kodėl. Kaip kuria mintį? Tiesiog kuria. Nu kaip? Ar žmogus plakina savo širdį ir širdis plaka? Širdis plaka. Ar žmogui reikia kažką padaryti, kad širdis veiktų kiekvieną rytą? Nereikia. Ar supranti, kad tai yra duotybė? Kad ranka lankstosi, širdis plaka, inkstai daro savo, plaukai auga, akis mato, ausys girdi. Ar suvoki, kad tai yra duotybė? Kad tuo pasirūpinta be tavęs. Kaip aš, žmogaus. Būk nuoširdus. Sakyk, kaip yra, kaip tau atrodo. Mes išpainiosim viską, jeigu ką. Man tas tai dabar toks. Tiesiog čia reikia nuoširdumų, čia nieko nereikia, čia nereikia idėjos, čia reikia absoliutaus tavo nuoširdumo. Ir pas manis tas nuoširdums
Toks. Jis tobulas. Sakyk, kaip yra, be jokių ten idėjų. Sunku pasakyti iš tikrųjų. Nesunku, labai lengva. Labai lengva. Iš tikrųjų, tai tu nežinai, kas kuria mintis. Nu, galvoju, kad kuri kažkiek. Aš suprantu, atrodo, ką pagauni, ką ne man tas mintis eina. Gerai, kaip? Gerai, dabar sakai kažkiek. Kaip? Bet ne kad mintis eina, bet tiesiog jaučiu, kad kažkoks kaip ratas eina vėl. Kažkur eina, pradeda tarp savęs vidui ir šnekas. Vėl kažkas. Ne čia prot, jo. Jo, tiesiog toks. Gerai, gerai, bet kaip kuria žmogus mintis? Kai sakai kažkiek, tai kažkaip turi kažką? Nu kaip, nuo ko pradeda? Nu, čia toks klausimas, kad... Čia normalus klausimas. Kaip žmogus pradeda kurti mintį? Nes tu sakei, kad kažkiek kuria mintis. Žmogus, aš. Kaip tu kuri mintis savo? Galvoju, kad aš kažkiek vis tiek, kuriu. Vis tiek galvoju. Kaip? Kaip prasideda tavo, nuo ko? Kaip tu ją pradedi kurti? Mintį. Kaip sunkiai apčiopti, pasakyti, atrodo. Neapčiopti. Tu negali apčiopti, nes tai yra neįmanoma. Protas nori apčiopti to, kas neegzistuoja. Ar gali tai suprasti? Sunku dar suprasti iš tikrųjų. Nu, idėja, ne? Va dabar man kas nors paklausto, ne? Kaip žmogus, kaip aš uždaviau klausimą, ar žmogus kūrė mintį, ne? Aš sakau, nu jo kūrė mintį. Kaip? Nu, iš idėjos galiu sakyti, nu gerai, ten kažkokia mano, ten DNR dalelė, gal ten kažkas, tai magnetizmas, dar kažkaip, aš ten kažką prijungiu su magnetinu, ten padarau. What the fuck? Kas čia per nesąmonė? Tas šis prisiskaitęs, kad čia tie vibracijas, keltas vibracijas, ir tie laukai eina, čia prisijungs. Savo knygas visais, tai trieninis kažkoks 7 ciklai, ten iškeliam, skaitau, nežinau, kažką ten. Kažką skaitai ir kas darosi? Aiškiau pasidarė kas nors? Nu, tai čia visi dievai, arkangelai, ten tos sąmonės ir taip toliau. Ar gali pamatyti, kad visa tai yra tik tai nors kažkur, bet ne čia? Ne čia, kur tavo kūnas. Kodėl tu dėmesį varai, tu neišsiaiškinęs, kas ir žmogus nesuvokia, kas yra, bet landžia po ezoterikas, po archangelus, po velnynus, po brūzgynus visokius. Na, sunku iš tikrųjų ir taip, kad reikim jau viskas atrodo gerai. Nu, gerai, aš esu kaip diabetinis iš tikrųjų. Dėdat šantą, insulinų, man kūnas, viskas, man nebėra. Vėl, nu toks ir jausmas kartais, dėkim ten nepaskaičiuoju to angliavandenių, per daug tų insulinaus. Ir tada, arba būna tie lovai, dėkim ten mažyti cukrai, pamatoju tos skaičius. Nu, tipo kavos, nu toks kūns jaučia, pamatė, ar ką mirsi jau. Nu, tokį stadijį, keist būsim ir, nu, ir tada man prasideda toks šoks lengvas, vėl, aš čia kam, dėl ko, man taip štai vėl vargš. Todėl, kad tu visą dėmesį skiri iliuzijoms, absoliučiai. Tai, ką tau reikia padaryti, žiūrėk, tu dabar gali kaip nors atsisės patogiai, aš tau parodysiu. Atsisės patogiai, kad tau būtų komfortabilu. Ir reikia, kad pasidėtum telefoną, gal kažkaip, kad tiesiog tau dabar reiks pabūt su savim, su savo kūnu. Tai yra taip paprasta iš tikrųjų. Super.
Dabar pastebėk, žiūrėk, kaip nori. Bet žiūrėk, tiesiog tau, ką reikia daryti, visą laiką žmogui tai reikia būti dėmesiu čia, kur yra jo kūnas. Pažiūrėk iš karto, kaip norisi prisidengti, ne? Norisi kažkur save liktais padėti. Ne, Su, norėjau maikut pasitvarkyti. su tuo nieko nedaryk. Jo. Tai yra normalu. Žmogus visą laiką, jis negali būti niekada momente. Kažkur kažką reikia daryti. Jeigu ką nors. Taip, kažkur kažką, mintyse, sako, aš praradau ramybę, bet nes tu visą laiką kažkur ten, kažko man trūksta, bet viskas yra čia, kur tavo kūnas, kai tau insulinas, kai tau reikia kažką leistis. Būk su savo kūnu 100%. 100% visų dėmesių. Visų dėmesių. Dabar žiūrėk, aš tau parodysiu, kaip būti su savo kūnu. Tai labai paprasta iš tikrųjų. Iš tikrųjų labai paprasta, bet protui tai yra labai nepaprasta. Jam nepatogu, nes jis nori visą laiką bėgti. Žiūrėk, dabar įkvėpk. Ir iškvėpk, giliai, nebijau. Giliai įkvėpk. Iškvėpk. Pizdu, sakyk, paleidžiu viską. Paleidžiu viską, pizdu. Žiūrėk, matai, kaip nepatogu jam darosi. Dabar žiūrėk, padėk rankas ant kelių ir dabar nejudink kūną. Tiesiog nejudink kūną. Gerai? Kalbės tik tai tavo lūpos. Bus karšta, norės pasikasytis, nejudink, tiesiog nejudink kūną. Gerai? Sutariam? Įkvėpk su manim, iškvėpk, užsimerk, nes taip giliau pajausi tiesiog savo kūną. Ir žiūrėk. Ar gali man dabar tiesiog savo kūną praskanuok nuo pat kojų pirštų iki pat galvos. Tiesiog lyg vidiniu tokiu žvilgsniu praskanuok ir pasakyk, kurioje vietoje tau spaudžia labiausiai kūne dabar, šį momentą. Tik nejudėk. Tiesiog praskanuok lyg vidiniu žvilgsniu savo kūną ir pasakyk, kur labiausiai šiuo metu spaudžia, kokioje kūno. Ar tai krūtinė, ar tai galva, ar tai gerklė, nesvarbu. Širdis. Širdis, taip? O dabar žiūrėk. Tu esi saugiausiai vietai, viso egzistencijai, viso visatai, kur tik tai vis gali būti. Tiesiog dėmesiu, dabar visų dėmesiu, tau daryti nieko nereikia. Tiesiog dėmesiu būk ten dabar širdį, gerai? Būk užsimerkęs, nebijau. Tiesiog dėmesiu būk ten. Širdį. Žiūrėk į tenai. Negali, nuotrauk iš karto, kad duoti. Nejudėk, tiesiog žiūrėk į savo širdį, su visa meile, jau. Tu dabar atostogose, tu atostogauji, viskas, tau nieko daryti nereikia, kūnas sėdi patogiai, šiltai, savo erdvėj, fantastika. Tau ką reikia daryti, tiesiog žiūrėk savo kūną. Tiesiog į širdį žiūrėk, visų dėmesio, būk ten, nejudėk ir po truputį pasako, kas vyksta. Juda tik lūpos. Lik užsimerkęs, nes kitaip blaškysies. Nieko, viskas ok. Čia tik mintis. Tiesiog dėmesio būk širdį. Kūnas kvėpuoja, žinau, kad neramu, žinau, kad nefaina, žinau, kad protas sako nesąmonę, blet, noriu dingti iš čia. Akis netos drepa. Jau. Tu dabar momente su savo kūnu įsivaizduoji.
Tai niekur artimiau už tai nėra apart tavo kūno. Ir tu negali pabūti jam skirti kelių minučių dėmesio. Būk širdį. Žiūrėk tiesiog į ten. Tiesiog dėmesio būk ten. Viskas. Meilė savo kūnui. Dėmesys jam. Jis vienintelis tai, ką tu turi. Tikro. Jis visada viską žino. Kūnas viską visada žino. Pasitikėk savo kūnu. Būk širdį ir po truputį pasako, kas vyksta. Ramiai. Su meile. Nesusikaupsiu. Viskas gerai, tai tik mintis nesusikaupia. Tu dėmesį būk su širdim. Tegu tos mintis blaškusi, nestabdyk, neįmanoma jų sustabdyti. Išneša mintis, tu į širdį. Mintis išneša, tu į širdį. Neplak savęs už tai, kad ten kažkas neišeina ar nesusikaupia. Duok savo meilės ir laiko. Duok savo meilės ir laiko. Mes niekur neskubam. Visas laikas mūsų. Žinau, kad protas nori pabėgti. Tau, ką reikia padaryti su meilė, būt dabar su savo širdim. Nieko nebijok. Pasitikėk savo kūnu. Jis taip ilgai laukia, kol jį pažiūrėsi. Kol jį pajausi. Jis visada čia, tavo kūnas visada išmintis. Tai labai išmintingas, kūnas visada labai išmintingas. Viskas, ką tau reikia, pasitikėti savo kūnu. Ir atkreipti jį dėmesį. Pasako, kas vyksta dabar širdim, ar plečiasi, ar didėja. Tiesiog tokie lūžesiukai kartais nueina. Gerai, tegu eina, žiūrėk toliau. Tiesiog žiūrėk jų. Viskas yra normalu. Gerai, pasako, kas vyksta dabar.
varo mintis belekai. Gerai, tegu varo, viskas gerai. Tegu varo. Vienu vai, Juda, bėk šalia. Ir ju, reikia papą. jų darbas varyt. Tegu dirba savo darbą. O tavo dėmesys čia, į širdį, į kūną. Labai gerai. Nieko neužspausk, viską išleisk. Viskas, kas kyla, viskam leisk. Tiesiog viskam leisk. Ir verkti leisk, viską leisk. Šilant pradėjo eiti. Labai gerai. Tegu eina. Tegu šyla. Davams čiučiut. Taip. Kaip? Čiučiut atsuks atsipalaidavams. Jo. Gerai. Viską jausk. Viską. Kūną. Kur virpuliukai, gal šaltis, gal šiluma, gal spaudžia, gal nemalonu, gal skauda. Niekam nesipriešini. Tegu dievulis operuoja. Tu ilsiesi. Leisk jam atlikti darbą. Prikaupiai visko kūne. Jam reikia išsilaisvinti. Ką jauti dabar? Aš sustingu, vis sprant sustingu. Niek, atrodo, kad tą kėdę būčiau paliks iš vieno vis. Ar gera būt su savo kūnu? Irgi sunku pasakyti. Toks pusiau. Gal tai šiandien man iš tikrųjų buksuoja. Tegu pulsuoja. Žiūrėk, aš ištarsiu vienus tokius žodžius, o tu tiesiog pakartok, gerai? Aš leidžiu savo būti diabetiku. Aš leidžiu savo būti diabetiku. Kas kyla kūne, pastebėk. Aš tariu šitus žodžius. Aš leidžiu savo būti diabetiku. Aš leidžiu savo būti diabetiku. Ar kyla koks pasipriešinimas? Galvoj. Nukreip dėmesį į galvą dabar.
šuberį kažkas vienai, toks viduje. Tik dėmesio dabar ten pabūk šiek tiek. Ir dar kartą ištark, aš leidžiu sau būti diabetiku. Aš leidžiu sau būti diabetiku. Karštis toks nuėjo per visų į apačią. Gerai. Gerai, papasakok, kas vyksta dabar. Ką jauti? Širdelė lengviau palieka. Vėl nuėjo tik šalambu. Gerai. Ausis cypt pradėjai. Gerai. Man pyptos ausis. Iš tikrųjų taip. Gerai. Švelniai. Gerai. Ir pabaigai. Aš leidžiu savo numirti. Aš leidžiu savo numirti. Ar kyla kas kūne? Nelabai. Gerai. Diabetiku būtų baisiau negu mirti. Negu ko? Sko, diabetiku baisiau būti negu numirti. Nėjo beveik. Nėra baisu. Jo. Taikiau su to. Gerai. Mityba paprastai viskas yra. Ir mityba. Viskas labai gerai. Gerai. Gali dabar giliai įkvėp, bet visų dėmesio. Jaust, kaip tu įkvėpi. Įkvėpi ir iškvėpi. Bet dėmesio tiesiog būk įkvėpavimą ir viskas. Kaip kvėpuoja kūnas. Ir dar kartą praskanuok, pažiūrėk, kas jaučiasi kūne. Ar mintis tokios pat įkyrios, ar jau ne taip? Švariau iš tikrųjų. Jau. Galva, tai vidurį kažkas nerimo, pačiai galvai, atrodo, pačiam centre. Tiesiog toks švara tokia čiačiot. Jau. Taip. Tobula. Dabar lėtai atsimerk, tiesiog lėtai. Jau, neskubėk. Nebekal, švariau. Tik dabar žiūrėk, nes protas vėl gali, jis greitai trauks, viskas ok, bet tiesiog neskubėk daryti staigių judesių, ten dar kažką, tiesiog dabar pabūk, gerai? Pabūk. Ir aš dabar tau tiesiog kalbėsiu, o tu tiesiog būk, gerai? Tau niek daryti nereikia. Tai žiūrėk, kodėl aš tau atlikau šitą sesiją,
ne tik konsultacija, nes jaučiau, kad labai įsibėgėjęs tavo protas ir vienintelis dalykas nuraminti protą, mintis, tai patraukti iš ten dėmesį. Ir kai aš tau sakiau pradžiai, kad dėmesį reikia patraukti kūną, ne? Bet tu to negalėjai, tu tokios patirties neturėjai, ne? Ką tai reiškia? Dabar tu patirtį turi, nuostabią patirtį. Ir šiokį tokį jausmą, jau tokį mažą kabliuką užsikabint, kai aš tau sakiau, ne ten, kur kūnas, ten visada ramybė, ten visada meilė, ten visada dieviškumas yra. Tokių žmonės ieško, visą laiką yra čia. Dievas nepaslėpia kažkokios laimės dar kažkur ten, ji visada yra čia. Tai reiškia, čia dėmesys į šitą momentą, čia, kur yra mano kūnas. Ir kai pas tave, matai, kad įsibėgėja mintis, matai, kad sunku kažkas, tai nefaina, stringi, sakai sau stop. Tai yra melas. Ten, kur sunku, visada yra melas. Ten, kur reikia kažką gyvenime rinktis, ten yra melas. Absoliutus melas. Viską, ką to reikia padaryti, stop ir duoti dėmesį savo kūnui ir jausti, kas vyksta jame. Tiesiog. Paskui, jau kai išmoks pats tas dėmesys kreipti kūną, tada jau tau nereikės būtent į tam tikrą vietą, ne? Paskui jau išsiplėstai ir tiesiog jau tu važiuodamas autobusu, mašina, parduotuvėje, tiesiog galėsi visą paveikslą apimti, hop, yra momentas. Ir kūnas, ir garsas, ir žmonės, nieko atskiro nėra, bus vienas paveikslas. Bet čia dar toli iki to. Bet faina, kad tai, kad tu jau patyrei tą pirmą patirtį, ką reiškia būti su savo kūnu. Tai nieko artimiau, nieko dieviškiau, nieko nuostabiau nėra. Ir šitos visos iliuzijos, ezoterikai, archangelai, dar ten kažkas, tai, gal ir trauks tave mintis. Aš nežinau, kaip bus, aš nežinau, kokią patirtį tau reikia pereiti, bet tu jau žinai vieną pagrindinį dalyką, kad visa tai yra proto žaidimas, visa tai yra iliuzija. Kiekviena mintis yra iliuzija. Nes žmogus iš tikrųjų net nežino savo sekančios minties, nežino sekančios savo minties. Kokie bus po 5 minučių, kas galvosis, kas ateis. Viską, ką reikia būti, vienintelis dalykas – būti čia, kur yra kūnas. Ir visą laiką čia yra ramybė, visą laiką čia yra gausa, pakankamumas, sveikata ir visa kita. O ką daryti, tai aš tau ką tik parodžiau, kaip tai daryti. Aš tiek buvau įsisuksitės čakras, aš jaučiu, realiai, taip. Tiek, kad dėkiam tą pirmą čakrą, ten tie sukūriai čia. Taip, jaučiu, atrodo, kad, čia toliau visą ten nebejaučiau. Bet tą pirmą, tai... Jo, bet tiesiog jaus, bet niekada neduok jokių etikečių pavadinimų niekam. Nei tai, kad čia čakra pirma, nei kad jį už kažką atsakinga, nei įtrauks, užsižaisi vėl. Jausk be pavadinimų. Kaip mažas vaikas žiūri, dar nežinodamas, kad tai yra paukštis ir jisai, žiūrėk, jisai patiria, nei vienas žmogus žiūrėdamas į paukštį nepatiria to kaifo, kai vaikas dar, kuris žiūri į paukštuką ir nežino, kad tai yra paukštis. Nes paskui jis į paukštį žiūri kaip į idėją, kaip į žodį paukštis, bet jis nemato tos visos gyvybės. Supranti? Tai tau nereikia vadinti savo kūno ten kažkaip, tai kas vyksta, tegu vyksta. Tu iš tikrųjų, tai nieks čia nežino, kas čia vyksta, tik visi vaidina, protas, toks jo darbas žaisti. Visą tas paukščiai čia buvo įsisuks irgi gerai. Visą, visą gamtą, tiesiog. Kur beini ten, vis atrodo, vis galvoji. Tokie reikaliukai. Nežinau, tas lūpai vadiname vis laik. Vienodai, vis laik traukia tą patį. Aš čia tas darbė, čia tas eksperimentas visoks daro, aš čia kur vyks, pats tyrinėjau, nelent iš labai ten tos vyks, tiesiog mėginu aiškinimus, kad kur,
Čia, žinok, tyrinėti nelabai yra ką, nes yra taip viskas paprasta ir akivaizdu, tavo išorė yra tavo vidaus atspindys, absoliučiai. Kiekvienas žmogus, kiekviena situacija yra tavo vidaus projekcija. Ką reiškia vidaus? Reiškia tavo minčių, net ne tavo, tiesiog minčių projekcija. Reiškia, jeigu tavo dėmesys kažkokiom sunkiom mintim, kur chaosas, kur dar kažkas, tai nepyktis, dar kažką, tu būtinai išorėj tą va tau išorė visą laiką parodys. Arba žmogus, ane, ten. Tiesiog, kad tu stebi, tai yra nuostabu, faina ir analizuoji, tai va ir tyrinėk save, ne kitų teorijas, ne kitų kažkieno, tyrinėk savo kūną, tyrinėk save. Tiesiog save būk, taip, viskas, daugiau nieko daryti čia nereikia, tiesiog tyrinėk save, patys save, daugiau nieko tau tyrinėti nereikia. Jokių kitų pasaulių, jokių nieko, save. Gal esi paskui kada nors rūkyti padėti numesti. Mačiau kažkaip programėlį turėti kažką, tai nežinau. Nu žiūrėk, tu va dabar, va pats stebėk, va dabar iškart aš tau padėsiu tyrinėti, iškart tyrinėk. Atsakai, padėsi mesti rūkyti, reiškia, žiūrėk, tai tik mintis, padėk mesti rūkyti, tai yra problema. Kas tai yra? Tai yra mintis, tai yra idėja. Kol tu tiki, daug dasakyk. Kur čia kas yra? Ja. Kol tu tiki, problema, reikia mest, su manim kažkas negerai, padėk. Šitą spektrą tu ir žaidi. Ar gali tai pamatyti? Dabar, kur yra tavo mintis, tu tą ir žaidi. tą ir patiri. Būk momente, vienintelis, ką reikia daryti, nedėti niekam etikėčių, absoliučiai niekam, jokių analizių, jokių etikėčių, reikia, nereikia. Būk momente ir pamatysi, kaip viskas savaime atkris tau savaime be jokių pastangų. Rūkimas, alkoholis, narkotikai, belekas. Tiesiog tai reikia būti momente, čia kur kūnas. Man reikia, aš vargšas, aš toks, aš bejėgis, aš rūkantis, tai yra problema, visa tai yra mintis, visa tai yra idėja. Būk su savo kūnu 100%. Atkris visas. Tave įtraukia tos mintis, kad kažkas negerai su tavim. Tu žaisi, tau gyvenimas sustatys tokias situacijas, atves tau žmogų, kuris ale tau tipo vaidins, kaip jis tau padeda mesti rūkyti. Supranti? Išorė yra tavo minčių projekcija. Visada tau ateis aktoriai, žmonės, kurie, jeigu tu galvosi, kad tai yra problema ir tau reikia mesti rūkyti, tu būtinai pritrauksi, ateis tau toks žmogus, kuris ale tipo kažką išmano ir padės tau mesti rūkyti. Bet galima ir be viso šito žaidimo. Patrauk dėmesį nuo minčių į savo kūną, tai ką aš dabar dariau. Tu darai, ne aš dariau. Buvai su savo kūnu, tiesiog, buvai su savo ir pats pajutė, kaip mažėja minčių, lengvėja ir kūnas tiesiog ir prikaupęs visokių sunkumo, emocijų ir ten visko labai daug. Tiesiog būni ir pilnai išgyveni, atėjo ašaros, pilnai einu į tai, pilnai tada imu šitą rolę pažaist. Išjaučiu, išverkiu, išraudoju, iš dar kažką padarau. 100% būk su to, kas ateina. Okay. Žinau, kad dabar ir protų net nebandyk čia nieko suprasti. Aš to video įkelsiu, atsiųsiu, galėsi peržiūrėti. Jo. Kas, kodėl, kaip. Sakyk, nieko nežinau, sakyk, ne mano problemos, Dieve, pasimk tai. Ko aš čia turiu parinti, ko aš iš vis turiu rūpintis dabar tu. Pizdu, aš nieko nežinau. Savaime viskas, kas reikia, ateina savaime. Nereikia kažkaip ypatingai kažkokią informaciją suvirškinti, kažką su tuo padaryti. Čia proto žaidimas dar vienas. Jis negali, čia jo darbas toks yra. Nu, tas protas. Na, nuostabus įrankis, bet chujovas šeimininkas labai. Na. Okay. Jo, rytoj įsikels šitas video YouTube ir tada aš tau nusiųsiu nuorodą, gerai? Galėsi peržiūrėti, gerai? Ar turi dar kokį klausimą? Ne, turbūt užteks šiandien. Jo. Nežinau. Jo. Svarbiausia, kaip jaučiuosi, va dabar. Kaip jaučiasi, kas čia muistosi vėl?
Kas čia vėl atneša neramybę? Va taip ir tyrinėjasi. What the fuck, blin? Į kokį melą vėl įsisukau? Tai paprastai žaisk gyvenimą, nereik čia nieko rimtai, jeigu jau vis tiek mes, kaip sakyt, yra įmestas šitas kūnas, nu tai žaiskim linksmai, kodėl čia reikia kažką rimtai žaist? Žaist tiesiog gyvenimą, visi pamiršta žaist. Pažiūrėk, kaip buvom vaikai, kaip smagu buvo žaist, pohui viskas. O dabargi, ale, tipo, užaugam ir čia viskas rimta, niekas čia nieko rimto nėra. Okei, eik tyrinėk, palauk, kodėl aš taip turiu parintis, kodėl aš taip turiu rimtai, what the fuck? Ašgi galiu linksmai sužaist šitą žaidimą, ble. Sužaist, kai ten švirkštiesi nuo diabeto ten. Nu, ble, nu dabar kūnas taip jaučias. Nu, pizdu, nu pažiūrėsim, kas toliau nutiks. Kam tas rimtum? Aš, nu. Tiesiog žaisk linksmai. Nes kaifas žaist. Nu, ble, pizdu. Bent jau pasimėgusi šitam gyvenimu. Ką žinau, kaip turi būti. Toks ir buvo, man atrodo, jeigu aš čia einu, galvoju, ant tokio, man tas protas suka, kad čia jau pasidaryk, jau čia galą, jau viskas. Tai nors galvoju, tada jau nors pasimėgauti, jau čia kas čia bėra, jau. Nu tai, čia jau nieko ir nebelieka daryti. Daryk, kas tau kaifas, kas tave veža, kad tai ir durnystė, ir kvailystė, bet tau gera tai daryti, nu ir pirmyn. Ten, kur jauti lengvumą, varyk. Geras, smagu, fun. Ten, pavyzdžiui, aš sėdžiu tik tokie laivus, ten, tarkim, blėt, durnius, nėra ką veikti, čia varau, pašnekėsis gal kas nors, ką žinau. Kartais smagu, kartais nesmagu, tai ir neinu. Visi labai rimtai nori gyventi šitą gyvenimą. Nieko čia rimto nėra. Švis. Patraukus visus pavadinimus, nuėmus visas analizės, nieko nelieka. Tiesiog ir kūnas, kuris priklauso gamtai, jisai viską žino, jame visa išmintis, visko pasirūpintai smirksi, kakoja, lankstosi, žiūri, klauso, ko daugiau reikia, kvepuoja. Nu ir viskas, einu linksmai, babkės gal užsidirbsiu, gal šiandien linksmai, gal šiandien paverksiu, nu pizdu, ir tai gerai. Nu, psiu. Gerai, ačiū labai. Prašau. Gerai, čiau.